Ką, draugai, turbūt daugelis iš jūsų žinot, kad aš pasatą vis taisau ir tausau, bet šį kartą jau sutaisė iki galo, pakeitė tos nelamingus purkštukus, dabar viskas sutaisyta. Bet kol taisėsi mano pasatas, man reikėjo kažkur automobilio. Ir iš tikrųjų visai netyčia parašė mums vienas į puslapį vyrukas. Sako, tu čia AutoVision reklamavai, jie ten kažką darė, galbūt būtų įdomu bendradarbiavimas su jumis. Mes automobilių nuomos kompanija. Sakau, o, sakau, labai gerai jūs čia nais laiku pataikėt, nes, sakau, aš savo automobilį palieku servise, tai man reikėtų pakaitinio automobilio. Tai va taip ir sutarėm. Tai iš tikrųjų dėkui karen.lt, ypač už tokį greitą, sakykim, darbą, nes buvo pasirinkimas iš kelių automobilių. Pirmadienį nuvariau saviškę, palikau ir iš karto labai šalia serviso, tenais yra jų automobilių nuoma. Draugai, visada norėjau iš tikrųjų padaryti kažką panašaus į kažkokią tai automobilio apžvalgą, sakykim taip. Tai ir šį kartą man pasisekė tuo, kad aš jau N metų turbūt vis žvalgausi būtent į korėjiečius, man visada domino, koks dabar yra korėjietiškas automobilis, nes jeigu dar prieš 10-15 metų Hyundai ir Kia niekas netgi nežiūrėdavo į jų pusės, tai dabar, žinokit, ir dizainiškai, iš dizaino pusės smarkiai pasikeitė automobilį, bet vėlgi, dizainas čia labiau yra subjektyvus dalykas. Bet ir iš išorės, ir man, pavyzdžiui, kas patinka, tai, pavyzdžiui, tas pats Kia, jie duoda 7 metų garantiją. Nu, iš tikrųjų, jeigu jūs nusipirkat naują automobilį, tai aš taip įsivaizduoju, 7 metus jūs maksimum su juo atvažinėsit ir parduosit, aš taip įsivaizduoju, netgi po 5 maksimum metų. Tai vat, kai aš susitariu su Karent.lt, tai sekančią dieną galėjau pasiimti Opelį, Opelio nemėgstu ir nenorėjau važinėti. Sekančią dieną buvo Nissanas kažkai, bet irgi jie su Japonais esu važinėjęs, nieko įspūdingo. Ir buvo pasirinkimas būtent Kia. Čionais yra berods 16 metų Kia Sportage. Ir turbūt apie viską iš eilės. Iš tikrųjų, specialiai nedarėjau šitos apžvalgos iš karto, kai tik atsisėdau į mašiną, nes žinot, kad atsisėdau į mašiną, pirmas toksai įspūdis būna, tipo, wow, nu, nauja mašina, jinai 20 tūkstančių tik pravažiavos, iš tikrųjų, kvepia, netgi salonas kitaip. Tai dėl to toks įspūdis gali būti apgaulingas. Todėl pavažinėjau aš šito automobiliu 3 dienas, specialiai važinėjau šiek tiek ilgiau, daugiau, kad pasižiūrėt, kaip jisai vairuojamas, kaip komfortas, kaip viduje sėdėsi, kaip jaučiasi viskas ir dabar galiu jums papasakot. Pradėkim turbūt nuo variklio. Iš tikrųjų, čionais variklis yra 2 litrų, dizelinis variklis, 100 kW. Pasakysiu atvirai, aš pats nesu didelis mėgėjas palakstyt, aš nesu tas, kuris, ten, sakykime, mieste važinėja 100 ir daugiau kilometrų per valandą, bet aš mėgstu dinaminį tokį važiavimą. Jeigu kažkur reikia išlysti, greičiau pravažiuoti sankryžoj arba kokiam žiedė, tai aš mėgstu, kad paspaustum ir automobilis važiuotų. Čionais, iš tikrųjų, tų 100 kW iš tikrųjų trūksta ir žiauriai trūksta. Tai čia be kalbų, variklis labai nevykęs, aš nežinau, ką jie iš tikrųjų čionais padarė. Būtų, aišku, įdomu pasivažinėti su galingiausiu jų benzininiu varikliu. Bet dizelis čionais baisus. Sąnaudos pas mus, aš tris dienas važinėjau, ketvirtą dieną. Vis rodo 8.1, 8.2. Iš tikrųjų, normalios sąnaudos. Kaip naujam automobiliu, jisai gan sunkokas, nes toksai urban stiliaus visureigis yra. Netgi ne visureigis, jisai labiau visureigiukas. Bet mano manimo toks pats tas būtų mieste, bet apie tai šiek tiek vėliau. Taip, dėžė. Dėžė iš tikrųjų, iš vienos pusės jinai yra gera. Važiuoji tarsi trolibusu, tu nejauti tų bėgių persijungimų. Bet iš kitos pusės jinai tokie labiau atbukus. Būna tu važiuoji, paspaudi ir tu nori, kad jinai greičiau perjungtų, jinai pagalvoja arba perjungia netinkamų laikų ir tu supranti, kad tu gavai aukštesnę pavarą, pavyzdžiui, nuo antros iki trečios, o to iš visiškai nereikėjo, nes tau kaip reikėtų kažkur manevruoti greičiau. Tai iš tos pusės tai toks variantas. Kas dar? Vairas. Vairas labai patiko, pats pagal ergonomiškumą super, labai patogus, toksai tarsi, žinot, yra toksai pojūtis tarsi jisai kokybiškas, sunkus. Tai vat labai malonu, kokybiškas iš tikrųjų. Visas valdymas, viskas čionais yra ok. Telefono valdymas, kompiuterio valdymas, viskas super. Plius šildomas yra vairas. Nežinau, kiek iš jūsų žiūrovų esat patyrę tą jausmą, kada galite įsijungti tiesiog vairo pašildinimą ir netgi dabar, pavyzdžiui, yra apie nulį, tai aš vis tiek įsijungęs ir žinokit, žymiai maloniau, kai rankas šildaisi ne po kojom kažkur, ne nuo sėdynės, o būtent ant vairo. Labai malonu ir iš tikrųjų norisi liesti vairą, nes dažniausiai su pasato aš vairuoju vienu pirštu, nes labai šalta. Tai tas iš tikrųjų didelis pliusas. Dabar kas liečia pačią panelę. Kokybiška, man patinka tokios minkštesnės, sakykim, panelės, kurios yra tarsi, nu, šiandien net nepasakysi, iš ko jinai yra. Tarsi odinė, bet ne odinė, tokia labai minkšta plasmasė, kurią netgi galima pamaigyti.
jinai nebarška, čia galiu jums garantuoti. Aš, pavyzdžiui, esu netgi didelis nemėgėjas japonų vien dėl to, kad dažniausiai pas juos labai prastos kokybės būtent šitos panelės yra. Jos barška, jos cypia, jeigu automobilis yra arba daužtas, arba ten, sakykime, šiek tiek kažkur geometrija parėjus, tai jau kažkur jinai pastoviai cipsės ir po 5 metų, sakykime, 5 metų senumo automobilis atrodo jau gan prastai. Čia aš kalbu apie Toyotas, labai nemėgstu Toyotų. Tai va čionais iš tikrųjų įspūdį paliko, minkšta tokia plasmasė, nebarška. O kiek važinėjau, tikrai nebarška. Čionais barška Nastios rankinukas. Galbūt tai padarysiu, kad jis nebarškėtų. Taip, kas čionais, pavyzdžiui, sėdint, aš visada labai daug dėmesio atkreipiu būtent į vairuotojo pusę, nes man iš vienos pusės pusiau nusispjaut, kaip atrodo iš išorės mašina, mane labai domina, kaip viduj jaučiuosi aš, nes aš važinėjau būtent viduj, aš nematau, kaip jinai važiuoja, aš matau, ką aš matau savo akimis. Tai sakykime, šita panelė, iš tikrųjų, visai nieko, viskas kaip ir ko reikia, multimedija. Nežinau, kokia čionais būtent multimedija yra kišta, turbūt pati paprasčiausia. Tiesiog man po savo pasato, kaip pas mane yra din audio aparatūra stovi, tai diena naktis skirtumas, iš tikrųjų, gan prasta kokybė. Pati multimedija. Ekranas geras iš tikrųjų, reaguoja tinkamai, nereikia spaudinėti, kaip senų ten, sakykime, LG telefonų ar dar kažkur, kur reikia tiesiog maigyti. Tiesiog prisilieti, iš tikrųjų, ok. Žemėlapiai, nežinau, kodėl beje čionais rusų kalba yra nustatyta. Žemėlapiai neblogi, gan intuityvus meniu, labai lengva susiprasti, įvesti adresą, pasirinkti maršruto tipą ir nuvažiuoti. Kas mane labiausiai, aišku, ne tai, kad nustebino, bet man bene didžiausias pliusas yra, nors aš ir nedaug važinėjau, bet būna visi kelionės metu reikia atsiliepti į skambutį. Tai o čionais, sakykime, tą patį mediją galima telefoną bus sujungti. Tiesiog dabar aš įrašinėjau garsą būtent į telefoną, todėl pas mane yra airplane mode. Bet pasijungia telefoną, pilnai visi kontaktai, viskas subyra čionais. Gan greitai pasijungia, po to, pavyzdžiui, jūs ateinat automobilį, tiesiog raktą įkišat ir jau dažniausiai per 5 arba 10 sekundžių jau pasijungia per Bluetooth jūsų telefonas. Aš nesu didelis mėgėjas klausyti muzikos būtent. Kelionės metu aš labai mėgstu podcastus. Tai palaiko iš iPhone'o, aš klausausi puikiausiai podcastų programėlę, palaiko, pauzė, play, gali sekančius podcastus pasirinkti, iš tikrųjų žiūri geras dalykas, labai patogu, vėlgi tas pats baldymas čionais. Taip, kas liečia važiuoklės? Aišku, čionais galima atjungti antrą diferencialą, galima su 2 varomaisiais ratais važinėti, galima 4, dabar pavyzdžiui, jinai defaultų yra visada 2 varomaisiais ratais. Įjungi 4 ant 4. Niekur nebuvau nuvažiavęs, nes visų pirma ne mano automobilis, visų antra jisai nebuvo skirtas kažkokiam tai tam tikram testui, kad tikrinti kažkur bekelėje, ne, ir visų trečia, tai aš taip įsivaizduoju, šis automobilis nėra visureigis, dėl ko aš pavadinau jį visureigiuku tokiu mažu, nes jisai, mano manimu, tobuliausiai tiktų, aišku, paprastam, sakykim, nu, vėlgi, paprastam studentui galbūt netiks, nes jisai jo neįkas, bet studentui, jaunuoliui, galbūt moteriai, galbūt moteriškiai su vaiku arba su vaikais, nes galia iš tikrųjų vietos labai daug, yra specialūs laikikliai pritaikyti 2 vaikiškas kėdutės. Mieste toksai džipukas tikrai bus super į naudą, pačiam netgi patogiau važiuoti, kad aš šiek tiek iš aukščiau viską matai. Ir kiek aš žinau, moteriškės irgi mėgsta šiek tiek saugesnius automobilius, kada jų sėdimo vieta nėra tokia žema kaip kupė arba sedanė, o šiek tiek yra aukščiau. Čia, sakykime, jeigu lyginti su didesniais visureigiais, tai jisai toks per viduriuką. Tai vat mieste pats tas, su parkavimuose problemų nėra, galinė kamera, kaip matot, veikia puikiai ir netgi tamso aš važinėjau, kada buvo visiška tamsa, irgi puikiai veikia. Pliusas. Manevravimas kažkoks, vėlgi, aš manau, dėl to paties variklio gan silpno, nelabai pamanevruosi, bet šiaip atsiliepia gerai. Vairo kolonėlė labai kokybiška. Atsiliepia gerai, nors automobiliui, aišku, tik, aš taip įsivaizduoju, šiek tiek daugiau metų. Būtų pasižiūrėti įdomu, kas su jo bus, kada jam bus 10 metų. Kalbant apie šitas vietas. Čionais visada atkreipiu labai daug dėmesio, kadangi čionais pas mane sutyda dažniausiai telefonas, arba šeikeris po sporto, pavyzdžiui, gurkšnoju, vis pasidedu, arba kavos puodelis. Važiuojant kur nors, nežinau, kokio kelionė, čionais bus arba submarinas, arba kebabas. Viskas tilptų, viskas iš tikrųjų ok. Čionais paslėpti galima dar būtų kelias skardinės, pavyzdžiui, Monsterio. Sėdynės. Su sėdynėm, žinokit, labai keistas pats variantas automobilio, nežinau, kas jį užsakinėjo, bet
ne veliūras, pati medžiaga visa nieko. Bent jau kol kas atrodo tikrai gerai ir maloniai. Man po odos pas savo automobilio tikrai buvo malonesnis variantas atsisėst šaltą žiemos dieną negu ant odos. Šildomas sėdynės labai greitai iššyla kaip ir vairas. Tiesą sakant, nu, 3, galbūt 4 minutės, kai tik užkuri automobilį ir jau maždaug karštas vairas ir karštos sėdynės. Sėdynės reguliavimas čionais. Mano sėdynė, jinai važinėja, atsilenkia sėdynė pati ir važinėja į priekį ir atgal. Yra kažkokias virtis, berods žemiau aukštyn galima. Bet šita keleivio sėdynė, aš taip visuotu tokią komplektaciją, tai buvo pasirinkę žmonės, jinai tik tai važinėja į priekį ir atgal ir atsilenkia ir viskas. Ir jinai yra žymiai mažiau, nu, žemiau sėdė negu aš, bet aš galėčiau ir nuleisti. Kas liečia, pavyzdžiui, grįžtant prie skidelio. Pats skidelis, man nežinau, draugai. 2016 metai, nu, man čionais labiau kažkaip primena, nežinau, 90 kažkelintuosius. Labai paprastas pats skidelis. Galbūt spalvos netokios, galbūt šriftą reikėtų pasikeisti, blemba, 7. Kompiuteris skaito ženklus, cruise control, tai yra autopilotas, viskas yra, iš tikrųjų, ko tik tai reikėtų. Mieste tai tikrai. Ženklus skaito gan gerai, dabar mes, pavyzdžiui, pravažiavom 60 km per valandą ženklą, jisai jau rodo, kad dabar pas mus yra greičio apribojimas iki 60. Nerodo, kokia yra dabar pavara, nu, teoriškai, jeigu ir moteriškė važinės, ar koks studentas, ar jaunuolis, jam to nelabai reikėtų, iš tikrųjų. Rodo sąnaudas, rodo momentinį, nu, kaip visada, iš tikrųjų, tas mažas ekraniukas mane džiugina, tikrai gerai atrodo. Šiek tiek mes užrasojom. Dėl bagažinės ir vietos priekį ir atgal. Priekį vietos užtenka, aš taip įsivaizduoju, netgi 2 metrų žmogus tilptų ir jaustųsi gan patogiai. Nes aš šiaip nesu didelis, man dėl svoris ten maksimum 85-90 būna, bet ne dabar. Tai aš labai gerai jaučiuosi, iš tikrųjų. Sėdynės gan didelės, nes būna tokios, žinot, ribotos tokios gan sėdynės. Jeigu tu telpi tas sėdynės, tai viskas ok, patogu, jeigu neturi plačios nugaros. Bet jeigu jisai šiek tiek didesnis arba viršsvorio turintis žmogus, tada būtų nepatogu. Šiaip vieta patogi. Gale labai daug vietos ir gan didelė bagažinė. Iš tikrųjų nustebino, kad bagažinė tokia gan nemaža. Kas liečia visų kitų medžiagų, ne? Vėlgi, jeigu čionais kalbam, čionais gan minkšta. Iš šono viskas ok, bet o šitos rankenos ir, pavyzdžiui, mygtukai būtent nuleisti langą ar uždaryti duris, man primena labiau 2000 metų turbūt pradžią. Kažkaip čionais pagalėjo turbūt koriečiai pinigų. Bet aš esu toksai labai žmogus labai žiūrintis į tokias smulkmenas, nežinau kodėl, bet vat, mano automobilis arba kokia nors technika, aš visada esu labai priekabus. Nes, sakykime, jeigu koks nešiojamas kompiuteris, tai aš visada žiūriu, kodėl, pavyzdžiui, čionais taip atrodo, ar ne, kodėl, pavyzdžiui, dangtelėse neturi kažkokio tai liufto, kodėl, pavyzdžiui, telefonas atrodo štai taip ir ten, pavyzdžiui, nusiima kažkaip dangtelėse, ar ne. Nu, aš prie tokių smulkmenų gan priekabus, būtent tokiem dalykam, tokiem gadžetam ir automobiliam, kuriais aš naudojusi pastoviai. Tai, vat, toliau, stogas įprastas, čionais beliuko, atsidaro tokios smulkmenos, vėlgi čionais akiniams. Ir nežinau kodėl, bet šita vieta visada būna purvina. Žinokit, aš gal 5 automobilius mačiau ir o šitoje vietoje visada buvo purvina. Nors turbūt niekas nesinaudojo, niekas čionais nededa tų akinių, bet visada purvina. Ir aš nežinau, kaip išsipurvina būtent. Vėlgi, tas klikas, ane, jisai toks... Nu, keistas. Turbūt verdiktas, kam skirtas automobilis, jau sakiau, turbūt meteriškiam, jaunuoliam kokiem nors, būtent miestui pavyzdžiui. Jeigu kažkur nuvažiuosite, tai kažkokį kaimą, šiek tiek daugiau galbūt pasikraut norėtumėte daiktų, nes bagažinė talpė arba didelė šeima turint, irgi ok, bekeliai tikrai ne, į žvejybą ar kokią nors žūklę, žiemą, aš taip įsivaizduoju, jisai nesusitvarkytų šiek tiek sunkesnė užduotim. Mieste super variantas, labai patogu aukščiau sėdi. Kainos diapazonas, atsiprašau, tai šis automobilis berods kainuoja 30, šiek tiek daugiau 30 tūkstančių. Savo pinigų, mano manimu, vertas iš tikrųjų, jeigu imti vėlgi leasingų, tai 5 metam, 60 mėnesių, tai ten po 700, turbūt po 600 į mėnesį. Tikrai verta savo pinigų, po to parduosit, aš taip įsivaizduoju, po 5 metų turbūt maksimum 30% jūs neteksit.
Plius ta pati garantija būtų, aišku, sužinoti įdomu praktiškai, kaip yra tos sąlygos, tos garantijos. Nes parašyti galima vieną, o aptarnauti galima visai kitaip. Tai už 30 kažkiek, 30 šiek tiek plius viršaus tūkstančių, tikrai automobilis, manau, kad vertas. Vėlgi, palyginus kažkokius tai analogus, tas pats RAV4 arba tas pats kažką, jie nebūtų, reikėtų lyginti. Bet aš įsivaizduoju, čia jau žmonės rinktųsi vaizdžiai, kas kam maloniau. Kas labiau mėgsta koriečius arba japonus, tai tas jau pasirinktų, kas kaip atrodo, koks automobilis. Bet aš dažniausiai pasirinkau pasivažinėjus, pasižiūrėjus kaip viduj. Ar pats pirkčiau? Turbūt, kad draugai ne. Turbūt jau galėčiau, jeigu pirčiau, tai nepagalėčiau dar turbūt 100 eurų, sakykime, ir kažką šiek tiek aukštesnės klasės nupirkčiau vien dėl to, kad yra tokios mažos smulkinos ir plius man labai nepatiko čionais būtent variklis. Tai vat variklio norėčiau galingesnio ir ženkliai galingesnio, kokių 2,5. Ir žinokit, prie jo aš tokių išvadų turbūt, kad tai buvo mano paskutinis automobilis, kurį dabar aš turiu. Buvo dizelinis, turbūt perėsiu ant benzino, visų pirma nedaug važinėjau, visų antra tos kūro sąnaudos, sakykim, nuo 8 dizelio iki 12 maksimum benzino, jeigu ten 2,5 litro variklis, tai labai nesmarkiai muštų per kišenę, bet pojūčiai visai kitokie užsiveda, greičiau išyla žiemą, tai o turbūt, jeigu ir pasirinkčiau kitą automobilį, tai tikrai būtinai jau būtų benzininis jisai. Lakūnų 30. Blemba, čia nuės vienas adresas ir milijonas įvairių kompanijų. Kur jie įmas, tai aš žinau, bet automobilį mes tada pasiėmėm iš kitos pusės. Beje, variklis dirba iš išorės, tai toks įdomus gan garsas, bet viduj labai malonu. Labai tyliai jisai dirba, net nesijaučia, jeigu šiek tiek dar muzikos kokios klausais. Nice. Ai, jo. Niekas nebarška, kol kas iš tikrųjų viskas yra ok. Pati navigacija irgi, kaip matai. Dar nepasakai, kaip suvalgo visi šitas dobės. Ratlankiai 17 berods, bet kadangi visureigis, tai gan aukštos padangos. Bet labai gerai sugeria, labai minkštai važiuoja, tas patiko. Na ir didžiausias turbūt minusas, pasakysim taip, tai bus štai to jūs išgirsit ką. Aš, pavyzdžiui, kaip esu didelis nemėgėjęs Microsofto, Windows'o ir visų jų produktų, tai to jūs išgirsite, kas galbūt ir jums nelabai patiktų. Kam tas garsas? Ir aš nesuprantu. Būna, pavyzdžiui, multimedija nėra įjungta, bet kai tu užgesini automobilį, vis vien tas garsas pasigirdi. Aš įsivaizduočiau, nes vidinis kompas įsijungia ir išsijungia. Galbūt jį kažkur galima išjungti, nes jisai toks Windows XP. Tai va, draugai, tokia gavosi apžvalga iš tikrųjų. Nežinau, rašykit komentaruose, kaip jums, koriečiai, kažkas turit iš jūsų ar ne, nes šiandien, sakykime, mašinos skirstosi į kelias dalis, ne dabar atsivaizduoju taip. Vokiečiai, tai čia, sakykime, ta šventoji trijulė, Audi, BMW, Mercedes, po to yra šiek tiek žemesnės klasės Volkswagen automobiliai, po to eina jau Japonai. Iš Japonų vėlgi ten Toyota turbūt net nekonkuruoja su kitais, nes jų labai prasidavinėja daug ir žmonės sako, kad labai retai kada taisosi Toyota. Iš tikrųjų ten nieko tokio įspūdingo, tiesiog darbinis arkliukas, bet man jisai tiesiog nepatinka. Nu, aišku, Lexus'ą reikėtų turbūt irgi prie tos vokiečių trijulės iš Japonijos tik tai pridėti, bet irgi ta pati Toyota, sakykime, bet aukštesnės klasės. Ir yra atskira respublika, sakykime, taip, korejiečiai. Kia, Hyundai. Aš nekalbu apie ten Sanjongus ir visas, ten Daihatsu, Daewoo, čionais jau vėlgi kito lygio. Bet Kia, Hyundai pastaruoju metu iš tikrųjų stebina. Man labai patinka dizainas. Tas pats sedanas Kijos naujas atrodo labai kietai sportimai, jeigu aš neklystu jo vadinasi. Labai gerai atrodo. Ką patys vairuojat, pasirašykite komentaruose, nes dabar vasarai turbūt jau ieškosiu savo naujo automobilio. Ką patys vairuojat, ar dažnai keičiat ir kokie varikliai ir ar užtenka, nes vis vien dažniausiai mes žiūrime variklį ir į pakabą. Kaip dažnai mes su pakaba atvažiuojam taisyti autoservisą ir kaip mašina veda save kelyje, kaip jinai jaučiasi. Taigi laukia jūsų komentaro ir susimatysim jau sekančiam video.